Labą dieną, šiandien Ignalinos televizijos laidoje matysite rajono ligoninės perspektyvos, ką reikia žinoti apie mėsos produktus. Aldona Jakubovskinė daug metų moko mūsų vaikus keramikos meno paslapčių. Ignalinoje įrengta čiuožykla. Šią savaitę lankėmės Ignalinos rajono ligoninėje apie situaciją šioje įstaigoje ir galimas perspektyvas kalbėjomės su vyriausiuoju gydytoju Stanislavu Olševskiu. Šiandien jau galima konstatuoti, kad sveikatos reforma atnešė ne tik finansinės, bet ir socialinės problemas. Sveikatos priežiūros paslaugų teikimo netolygumai dar labiau padidino atskirtį tarp miesto ir kaimo, o darbo atmosfera rajonų ligoninėse tapo sudėtinga. Koks mažųjų ligoninių likimas ir ko tikisi jų vadovai? Šiandien ligoninės pastatas gražus, jaukus, taupus, tokia yra jo išorė, jis atrodo puikiai. O kokia yra ligoninės veikla ir kokių problemų čia jūs matot ir su kuriom kasdien susidurėt? Problema galbūt viena, tai yra finansavimas, kuris nėra nusistovėjęs ir pagal planą turėtų būti mažesnis negu pernai metais. O visa kita rūpėščiai, darbo kokybė, kadrų klausimas, o šiaip kadrų klausimą galima būtų kaip ir problemą įvardinti. Iš tikrųjų, vidutinis Lietuvos gydytojas, maždaug apie 60 metų amžiaus, minimum su trim lygom, taip kad ir mes ne išimtis ir tai jaučiam, aišku, darbo kokybė galėtų pagerėti, jeigu žmonės dirbtų po vieną etatą arba maksimum iki pusantro. O nereiktų lakstyti tris ir keturis darbus tam, kad tą darbą atlikti bet kokią kainą ir bet kokiam jėgom. Bet kažkokia kadrų kaita vis tiek vyksta, nu, sakykime, pastaraisiais metais. Žinau, kad gydytoja... Kaip ir išeina, taip ir ateina. Ir anauja. Budėjimais priėmimo skyriui darbinom traumatologą būsimą. Šiuo metu rezidentūroje mokosi. Ar jis žada čia ir toliau dirbti, baigę studijas? Kažkokių tai klausimų turėjom, ta prasme, ar bus ateityje reikalingas traumatologas, ar priimsiu, ar tinka darbas. Žmonės ieško darbo, o traumatologų pernai šiandien kaip ir grupės yra didelės ir jaučia, kad Vilniuje tikrai visi neįsidarbins ir Kauno neužteks su Klaipėda. Todėl ir žvalgosi, kurioje ligoninėje yra geresnis klimatas, kurioje ligoninėje mažiau konkurencijos bus, kur galima bus kažką tai savo rankom padaryti. Aišku, jeigu žmogus darbinsis, tai ieškos ir papildomai darbą, kurioje nors ligoninėje, kur yra chirurginiai, traumatologiniai skyriai, kad galėtų savo aptarnaujamą rajoną pacientus dėl stambesnių operacijų guldyti ir operuoti. Va, tai tokių vilčių yra, padeda reanimacijų rezidentės dvi dirbti mum. O baigiusių kol kas dėja neturim. Turim reabilitologę, kuri, aišku, dalinai buvo finansuoti mokslai. Kuri, savivaldybės. Savivaldybės, tai tikrai gerai dirbanti daktarė, maloni kaip kolegė ir kaip daktarė, ir pacientų atsiliepimai geri. Va, tai šitoj srity, aišku, leidžia mums plėstis. Va, įdarbinsim vieną kitą žmogų vidurinio personalo, kadangi aptarnaut konsultacijos reikės daugiau, įdarbinta viena masažuotoja. Nu, esant minimaliom galimybėm finansinimą, aišku, dar darbinsim ir kitų specialistų. Kaip ligoninėje atsiliepia chirurginio skyriaus uždarimas konkrečiai ligoniniai ir kokių, sakykime, atsiliepimų girdėti iš pacientų, kokių poreikių?
Dėl didesnių intervencijų gydytis iš tikrųjų, ypač planinių, gal žmonėm ir nėra didelio skirtumo. Vieną kartą nuvažiuot, kitą kartą grįžti į didesnį ligoninę, kur yra specializuoti skyriai. Ar taip ar kitaip ir anksčiau važiuodavo, ne visoje apimtyje buvo daroma ta pagalba. Bet dėl smulkesnių dalykų, dėl dienos chirurgijos, dėl to elementaraus apendicito arba ypač ambulatorinės pagalbos ištisą parą, kai reikia vieną du siūlus uždėti dėl piršto sužeidimo ar kitos vietos, tai be abejo tas iššaukė diskomfortą. Žmogui reikia arba ieškoti transporto, arba laukti greitosios, greitoje apkrauta būna tokiais atvejais, važiuoti kažkur tai laukti eiliai, dažniausiai ligoniai koncentruojami ir kuo arčiau centro, to didesnės eilės. O tai to nepasitenkinimo organizacinio yra. O darbo kokybė, aišku, priklauso nuo tuo metu dirbančio personalo. Ir tokių ranokių skundų periodiškai atsiranda, tai ten nepatenkinti darbo kokybė, ten skubėjo, nelaukė svečių iš kito rajono, tai kitur. O kokia apkrova tenka dienos chirurgijai ir kokias paslaugas atlieka būtent ten dirbantis gydytojai ir ar nereikėtų jų plėsti, tų paslaugų? Paslaugų apimtis kaip ir siauroka. Nedaug yra lygų yra šitai sąrašo, kur leidžiama mūsų ligoniniai atlikti operacijas ir kaip tik mes tų ligonių norėtumėm daugiau priimti, kad nepamiršt, kas tai yra operacija, adrenalinas operacijos metu ir visos teigiamas ir neigiamas pasiekmes būna ne visada pasveikimas, būna ir komplikacijų. Ir dėl to sąrašo dabar diskutuojama su ligonių kasom, jis bus koreguotinas. Greitų laikų bent jau žadėjo pakoreguoti tą sąrašą ir praplėst, bet iš kitos pusės, kai mes neturim chirurginės pagalbos ištisą parą, nedrasu ir imt stambesnės operacijos, kaip nors ir vieno operacija ir išvaržas. Šios pusės mums kaip leidžia tai daryti, bet tam, kad tokias operacijas atlikti, reikia dviejų chirurgų. Dėl to, kad tie atvejai būna reti, neapsimoka antro chirurgo laikyti. Ne tie įkainiai, kad atsipirktų tą paslaugą. Sveikatos apsaugos ministras teigia, kad ligoninės turėtų nekonkuruoti, o bendradarbiauti ir teikti specializuotas paslaugas tokių nedidelių rajonų kaip Ignalinos rajono ligoninės. Ką manote apie tai? Kad tinklas yra nebetinklas pagal organizacinę struktūrą, tai faktas. Savivaldybei reikia vargti ir įtakos neturėti tame tarpe tuo pačiu metu dėl finansavimo. Ligonių kasos atsako tik už finansavimą ir negali, kaip sakyti, savarankiškai kažką tai pakoreguoti darbo apimčių. Tai kaip ir niekieno nevadovaujame, apart teismų, kai vyksta nelaimės. Reikėtų konkrečios atsakomybės, konkrečių funkcijų, o kaip tas atrodys variantų matomai yra. Ir aišku, visaip galima spręsti, jeigu mūsų rajone skaldo, o Santariškės jungia į vieną didelį junginį, tai tikrai nesuprantama, kaip ta vyksta reforma, kaip toliau vyks, ar to iš tikrųjų reikia jungtas didelis ligoninės ar faktiškai daryti antrą ministeriją su visais padaliniais. Daug nesuprantamų dalykų, kodėl vyksta, bet galbūt paaiškės, esant naujai politikai, žadėjo, kad rajono ligoninės nežlugs, kad medicina neturi bankroto teisės ir valstybė turi įsipareigoti, kad to bankroto nebūtų, sureguliuoti tvarką taip, kad būtų ir darbo, ir finansavimo. Jeigu taip įvyks, tikrai būtų labai teigiamas pokytis reformoje.
Ignalinos rajono ligoninė teikia tikrai nemažai reabilitacinių paslaugų, o šiais metais pacientams pasiūlytos ir pirmosios sanatorinės procedūros, naudojant gydomą į purvą. Ligoninės vadovo teigimu šis rytis turi perspektyvų ir ją būtina plėsti. Yra netgi parengtas projektas Ignalinos rajono ligoninės reabilitacijos vandens ir purvo gydykla. Koks tas poreikis tokių paslaugų? Dvigubai daugiau būna, kartais, kai ta savaitė būna to ligonių daugiau apie 15, tai jau dėlioja atideda truputį keliom dienom pradėti nuo eilinio pirmadienio gydymą. Taip kad poreikis tas, ko gero, jeigu turėsim platesnį asortimentą purvo ir mineralinio vandens procedūros, kurias planuojam, įvest nors minimaliai, manyčiau, kad iki 20 ligonių tam tikrais periodais gali atsirasti ambulatorinės reabilitacijos. Taip, kad pasitvirtina, kad iš tikrųjų poreikis yra. Reikia stengtis toje srityje išnaudoti galimybės. Tęsime pokalbius su valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos darbuotojais. Šį kartą pasakojame apie mėsos produktus. Mėsos gaminiai yra tokie maisto produktai, kurie gali būti vartojami tiesiogiai be papildomo apdorojimo. Mėsos gaminių kokybė yra sąvoka apimanti juslinės savybės, cheminę sudėtį, maistinę ir biologinę vertę, fizikinės bei mikrobiologinės savybės, tinkamumo vartoti terminą, pakuotę ir ženklinimą. Pagal apdorojimo būdus mėsos gaminiai skirstomi į termiškai apdorotus ir termiškai neapdorotus mėsos gaminius. Termiškai apdoroti tai virtos rūkytos, karštai rūkytos, sterilizuotos, keptos dešros ir dešrelės, vyniotiniai, subproduktinės dešros ir kiti mėsos gaminiai, kurie vienu ar kitu būdu buvo apdoroti aukštesnėje nei 35 laipsnių temperatūroje. Neapdoroti produktai tai šaltai rūkytos, parūkytos dešros ir dešrelės, skilandžiai, šaltai rūkyti gabaliniai mėsos gaminiai, šalto rūkimo vyniotiniai, tepamos dešros ir dešrelės, vytintos dešros ir dešrelės, sūdyti ir šaltai rūkyti lašiniai ir kiti mėsos gaminiai, kurie vienu ar kitu būdu buvo apdoroti neaukštesnėje kaip plus 35 laipsnių temperatūroje. Vartotojas rinkdamasis produktus pasirenka, kas jam svarbiausia, teikia pirmumą vieniems ar kitiems veiksniams, lemiantiems jo sprendimą pirkti vieną ar kitą gaminį. Mėsos gaminių patrauklumas priklauso nuo juslinių savybių, sudėties, kainos, kilmės šalies, prekės ženklo ir kitokių veiksnių. Pasirinkdami mėsos gaminius, vartotojai paprastai lemiasi savo ankstesnė patirtimi ir neigiama patirtis dažnai juos sulaiko nuo pakartotinio tokių produktų pirkimo ir vartojimo. Lietuvos gamintojų pagamintiems mėsos gaminiams galioja Lietuvos standartas LST 1919-2003 metų mėsos gaminiai. Pagal šio standarto nuostatas mėsos gaminiai yra skirstomi į rūšis. Aukščiausia, pirma ir antra rūšim. Šis standartas nustato privalomus pagal rūšį kokybės rodiklius. Mažiausia leidžiama naudoti raumeninio audinio baltymų kiekį, taip pat didžiausia leidžiama drėgmės kiekį ir riebalų kiekį mėsos gaminiuose. Pagal standarto nuostatas ir tokį suskirstimą į rūšis vartotojas gali patikimiau išsirinkti mėsos gaminį pagal savo poreikius, atsižvelgdamas žinoma ir į jo kainą. Pirmos rūšies, aukščiausios rūšies mėsos gaminiai gaminami naudojant aukščiausios kokybės mėsos žaliavas ir neleidžiama visiškai naudoti baltyminių mėsos pakaitalų, tokių kaip sojos baltymai, kiaušinių pieno milteliai, išimtis daroma virtoms pieniškoms dešroms ir dešrelėms, kurių gamyboje galima panaudoti kiaušinio pieno miltelius juslinių savybių pagerinimui. Tačiau jų kiekis yra ribotas iki 3%. Negalima naudoti jokių užpildų, skaidulinių medžiagų, krakmolo ir miltų ir kitų užpildų. Visiškai negalima naudoti mechaniškai atskirtos mėsos.
Pirmos rūšies mėsos gaminiuose galima naudoti mėsos pakaitalus, užpildus, tačiau jų kiekis griežtai ribojamas ir neleidžiama naudoti sojos miltų, nes juose mažiau baltymų, leidžiama naudoti tokius mėsos pakaitalus kaip sojos baltymų koncentratus ir izoliatus. Antros rūšies gaminiai yra prasčiausi mėsos gaminiai, kadangi ten mėsos gali būti tik tai apie 20-30%, visiškai neribojamas baltyminių mėsos pakaitalų ir užpildų kiekis. Daug dedama krakmolo, kraujo plazmos, sojos baltymų koncentrato, izoliato, sojos miltų, skaidulinių medžiagų. Toks reikalavimas yra tik tai, kad būtinai būtų nurodyta naudojimo mėsos pakaitalo arba užpildo kilmė, tai kraujas arba bulvių krakmolas rašoma, taip pat ir procentinė išraiška. Gabaliniai subproduktų gaminiai, ausys, uodegos, kojos, liežuvė ir kiti į rūšis neskirstomi. Jų gamyboje neleidžiama naudoti maisto užpildų ir baltyminių mėsos pakaitalų. Standartas įgalioja gamintojus ne tik tai teikti mėsos gaminius, kurie atitiktų tam tikrus kokybės rodiklius pagal rūšį, bet ir tam tikrų vartotojų įprastų pavadinimų dešras ir dešreles gaminti tik kaip aukščiausios rūšies mėsos gaminius. Virtos dešros, panerio, pieniška, daktariška, virtos pieniškos dešrelės, virtos rūkytos, karštai ar šaltai rūkytos dešros pavadintos servelatais turi būti tik aukščiausios rūšies mėsos gaminiai. Taip pat, jei mėsos gaminio pavadinime yra žodžiai ekstra, pirma, premium, liuks, aukščiausios klasės, delikatesinis, puikus, auksinis, lietuviškas, gaminys turi atitikti aukščiausios rūšies nustatytus kokybės rodiklius. Taip pat vartotojas turėtų prisiminti, kad visada komponentai sudėtiniai yra nurodomi mažėjančia tvarka. Ir jeigu sudėtyje pirmoje vietoje įrašyta kiauliena, reiškia jos šiame gaminyje yra daugiausiai. Jeigu sutinkame tokį ženklimo etiketę mitybinį teiginį, na, pavyzdžiui, virtos pieniškos dešrelės su kalciu ir vitaminais sudėtinėme ženklinime turi būti nurodyta ir mitybinė, energinė šių dešrelių vertė. Labai gaila, bet šis standartas galioja tik tai Lietuvoje pagamintiems mėsos gaminiams. Visiems įvežtiniams, lenkiškiams, ispaniškiams ir iš kitų šalių įvežtiems mėsos gaminiams šios standarto nuostatos visiškai negalioja. Ir jeigu mes perkame gaminį, tai tik sudėtie ženklinime mes galim matyti, kas iš tikrųjų buvo įdėta. Jeigu nurodyta rūšis, tai užsienio gamintojai tai nurodo dėl vartotojų. Kadangi Lietuvos vartotojai pripratė prie tokio paskirstimo mėsos gaminių. Ir arba kažkuri Lietuvos įmonė tiesiog užsakė tokį gaminį užsienio įmonėje. Na ir dėl to lenkiškos, pavyzdžiui, virtos pieniškos dešrelės, kurios pagal Lietuvos standartą turėtų būti aukščiausios rūšies, gali būti paženklintos antros rūšies ir ten pridėta ir krakmolo užpildų, kurių negalima dėti aukščiausios rūšies gaminius ir kitokių visokių sojų baltymų koncentratų. Aišku, jos bus prastesnės kokybės ir be abejo pigesnės kainos. Vartotojas turi pats nuspręsti, pirkti tokį gaminį ar ne. Taigi lietuviškose, pavyzdžiui, aukščiausios rūšies virtoje dešroje riebalų negali būti daugiau kaip 22%, drėgmė neturi būti didesnė kaip 69%, o mėsos baltymų negali būti mažiau kaip 8%. Tuo tarpu antrosios rūšies virta dešra gali būti labai riebi, nes riebalų kiekis neribojimas, drėgmė gali siekti 75%, o mėsos baltymų tik 5%. Joje gali būti iki 2% sojos baltymų ir krakmolo, kurio kiekis taip pat neribojamas. Įvežtiniai mėsos gaminiai gali ir netitikti šių kokybės rodiklių.
Daugeliu atveju juslinės savybės yra vienas svarbiausių veiksnių, kurie lemia maisto produktų priimtinumą, pasirinkimą ir pirkimą. Kartais vartotojai sutinka daryti nežymės nuolaidas produktų jusliniai kokybei, jei jie pasižymi aukštesnę maistinę biologinę vertę, yra natūralūs, pagaminti iš vietinių žaliavų, yra patrauklios kainos ir dėl kitų priežasčių. Tačiau vartotojai nelinkia rinktis tų produktų, kurie jiems nepatinka. Todėl gamintojams tenka ieškoti būdų, kaip pagerinti gaminamų produktų juslinės savybės ir padaryti patrauklesnius vartotojams. Iš kitos pusės Lietuvoje ir kitose šalyse stiprėja neigiamas požiūris į cheminės kilmės priedus mėsos gaminiuose. Vartotojai vis dažniau ieško maisto produktų, kuriuose visai nebūtų ar būtų kiek galima mažiau maisto priedų. Tačiau jie taip pat norėtų, kad mėsos gaminiai būtų aukštos juslinės kokybės, nebrangus, patogios pakuotės ir panašiai. Dažnai šie dalykai sunkiai suderinami. Nuo pradinės mokyklos mums žinomi keturi skoniai – saldus, rūgštus ir kartus. Umanio skonis pirmą kartą buvo paminėtas 1908 metais. Tai padarė profesorius Kikunae Ikeda iš Japonijos ir įvardino šį skonį kaip penktąjį pagrindinių skonių kategorijoje. Šiandien umanio skonio sąvoka yra tarptautinė ir vartojama skirtingų šalių mokslininkų. Maistas, kuriame galime aptikti šį skonį, labai paplitęs rytų virtuvėje, Japonijoje ir Kinijoje, gan plačiai Amerikoje ir vis plačiau sutinkamas vakarų Europoje, taip pat ir Lietuvoje. Tolimųjų rytų maistas nuo seno garsėja kaip sveikas, sodraus subalansuoto skonio, o geras skonių balansą be kitų priežasčių jam suteikia umanio skonį. Umanio skonio šaltiniai yra glutamatai, tai glutamo rūgšties druskos. Nustatyta pajautimo riba yra labai gana didelė lietuviams, 0,596 gramai į litrą. Tačiau žmonės, kurie glutamatų savo maiste vartoja mažiau, pajaučia kur kas mažesnį kiekį. Šio glutamatų gali susidaryti ir natūraliai. Natūraliai yra daugelį augalinės ir gyvūninės kilmės maisto produktuose, tokiuose kaip džiovinti grybai, pomidorai, ypatingai džiovinti saulėje, taip pat jų yra ir piene, ir mėsos gaminiuose. Natūraliai susidarė glutamatai E621, mononatrio glutamatas ir kiti glutamatai. Yra mažiau pavojingesni sveikatai, kadangi organizmas kitaip priima ir pasisavina juos. Papildomai mėsos gaminius dedama pakankamai nemažai šio maisto priedo, nes jis skirtas yra išryškinti skonio ar kvapo komponentus mėsos gaminyje. Sintetinamas skylant baltymams, skaidant juos tam tikrų rūšių mikroorganizmams. Kaip ir visi sintetiniai priedai, vitaminai taip pat sintetiniai, na, yra netokie jau palankus mūsų sveikatai. Ir žmonės, kurie norėtų riboti šio mononatrio glutamato ir kitų glutamatų vartojimą savo mityboje, turėtų atidžiai skaityti ir aukščiausios rūšies mėsos gaminių ženklinimo etiketės ir kitų rūšių be abejo, kadangi šis maisto priedas laisvai yra naudojamas. Vienas iš toksiškiausių konservantų naudojimo mėsos gaminiuose netgi, kadangi nėra alternatyvos, naudojamas plačiai ir neekologiškuose mėsos gaminiuose, yra nitratai ir nitritai. Jie ženklinami E250 natrio nitritas ir E252 kalio nitratas. Suteikia gaminiui gamintojų labai trokštamą ir vartotojams labai patrauklę rožinę spalvą. Išlaiko jos stabilumą, taip pat pasižymi konservuojančiomis savybėmis, apsaugo riebalus nuo oksidacijos, kitaip sakant, nuo gedimo. Taip pat kažkiek išlaiko ir mėsos gaminio aromatą. Mokslininkai ieško būdų, kad bent jau sumažinti šių toksiškų konservantų naudojimą mėsos pramonėje.
Tam pradėtos naudoti obolių sultis, kaip šiek tiek pasižyminčios konservuojančiomis savybėmis, spalvos išlaikymui raudonasis vynas, taip pat naudojamas mažiau toksiškas dažiklis anatas ir organinių rūgščių druskos. Prieskoninės žolelės naudojamos, kadangi jos sukaupia nitratą ir virsta nitritais gamybos metu ir išsaugo šiek tiek spalvą. Tačiau šių komponentų nepakanka ir vis tiek plačiai naudojami natrio nitritas ir kalio nitratas gamyboje. Naudojami ir kiti konservantai, šiek tiek mažiau. Patarėme, jeigu kepsime dešrelės ant laužo, nesirinkti tokių mėsos gaminių, kurių ženklinimo etiketėje nurodyti nitratai ir nitritai E250 ir E252. Kadangi kepant atviroje liepsnoje ant žarijų susidaro nitrozaminai, kurie yra kancerogeniški ir sukelia vėžį naudojant. Taip pat pagal standarto nuostatas tokie gaminiai negali būti paženklinti arba piešiniais kažkaip parodytas kepimas atviroje liepsnoje ir iš vis kepimas parodytas. Laužo dešrelės, grill dešrelės negali būti ženklinamas. Ženklinant mėsos gaminį neleidžiama nurodyti, jog jis yra be E621, be konservantų ar be maisto priedų, nors jų ir nebuvo pridėta gamybos metu, tačiau jei jie gaminyje atsirado natūraliai arba susidarė gamybos metu patekę su žaliavomis. Lietuvos gamintojai mėsos gaminių rūkymui dažniausiai tradiciškai naudoja įvairių medžių – beržo, alksnio, buko pjuvenas. Mažose įmonėse kartais naudojamas alksnis. Toks mėsos gaminys pagamintas tradicinio rūkymo būdu yra ženklinamas šalto arba karšto rūkymo. Jei produkto ženklinimo etiketėje nurodyta, kad mėsos gaminys yra šalto arba karšto rūkymo, o jo sudėtie ženklinime kaip sudėtinė dalis nurodyta kvapioji rūkymo medžiaga, tai reiškia, jog šis produktas buvo gaminamas rūkant nepilno degimo dūmais, o viena iš jo sudėtinių dalių ir yra kvapioji rūkymo medžiaga. Kvapioji rūkymo medžiaga yra išgaunama iš dūmų, frakcionuojant ir valant dūmus. Todėl ji yra mažiau kenksminga negu rūkant mėsos gaminys, susidaro aromatiniai policikliniai angliavandeniliai, kurie yra kancerogeniški ir pavojingi žmogaus sveikatai. Kad mėsos gaminiai išliktų saugus ir kokybiški, jeigu gamintoje ženklinimo etiketė nenurodo kitaip, virtos dešros, dešrelės, karšto rūkymo dešros turi būti laikomos 0-6 laipsnių temperatūroje, na, o vytintos šalto rūkymo dešros gali būti laikomos 0-15 laipsnių temperatūroje. Jei mėsos gaminys apdorojimo metu nebuvo rūkomas tradiciškai, gaminį mirkant buvo panaudotos tik kvapiosios rūkymo medžiagos, gamintojas negali rašyti, jog tai rūkytas mėsos gaminys. Jis turi būti įvardyjamas kaip dūmų skonio, dūmų aromato ar panašiai. Kvapiosios rūkymo medžiagos naudojamos norint suteikti gaminiui dūmų aromatą ir skonį. Jos gaunamos iš dūmų, kurie yra valomi, todėl kvapiosios rūkymo medžiagos naudojimas laikomas mažiau pavojingų sveikatai už tradicinį rūkymo procesą, kurio metu susidaro policikliniai aromatingi angliavandeniliai. Sausio 1 dieną Vidiškių seniūnijoje Dūdų kaime namuose iš gertuvių metu vyras sukėlė fizinį skausmą savo sugyventiniai. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Sausio 3 dieną apie 8 valandą kelyje Vilnius Švenčionys Zarasai, Zarasų rajono gyventojas vairuodamas vilkiką, slidžiame kelyje jo nesuvaldė, nuvažiavo nuo kelio ir apvirto. Įvykio metu niekas nenukentėjo, apgadinta transporto priemonė.
Sausio 5 dieną gautas Ignalinietės pranešimas, kad Ignalinoje Ateities gatvėje nepažįstamas vaikinas iš jos 15-mečio sūnaus rankų ištraukė mobilio ryšio telefoną Nokia ir pabėgo. Žala 200 litų. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Sausio 14 dieną Ignalinos rajono policijos komisariato kriminalinės policijos pareigūnai Visagino mieste, Sidulinos alėjoje, prie parduotuvės Norfa pastebėjo Visaginietį gimusi 1994 metais. Pareigūnai įtarė, kad minėtas asmuo gali būti apsvaigęs nuo narkotinių medžiagų. Jie operatyviai pristatė Visagino policijos komisariatą. Visaginietis savanoriškai patikė striukės kišenėje laikytus du maišelius su augalinė medžiaga, kaip įtariama narkotinė medžiaga kanapėmis. Pažeidėjas sulaikytas, šiuo metu vyksta ikiteisminis tyrimas. Sausio 15 dieną Naujojo Dagiliškio seniūnijoje Vasiulių kaime žodinio konflikto metu vyras sukėlė fizinį skausmą savo sugyventiniai. Pažeidėjas sulaikytas, pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl smurto artimoje aplinkoje. Gruodžio 30 dieną apie 11-13 valandą buvo gauti ignaliniečių pranešimai, kad į fiksuoto ryšio telefonus paskambinęs asmenys prisistatė Ignalinos rajono policijos komisariato viršininku Dainiumi Šidlausku ir pranešė, kad per jų turimas bankuose sąskaitas plaunami pinigai, todėl siekiant nutraukti neteistus veiksmus būtina padiktuoti elektroninės bankininkystės kodus. Ignalinietės nepatikėjo ir pranešė apie šį įvykį policijai. Policija įspėjo gyventojus. Saugotis apgavikų, nes nusikaltėliai visais įmanomais būdais ir pasinaudodami įvairiais specialiųjų tarnybų darbuotojais bando iš patiklių asmenų išvilioti materialinės vertybės. Kaip reikia elgtis, norint išvengti telefoninių sukčių? Įvykus eismo įvykiui ar padarius nusikaltimą, policija niekada nesprendžia iškilusių piniginių problemų tarp nukentėjusiojo ar pažeidėjo. Neskubėkite vykdyti skambinusiojo prašymų. Patys paskambinkite giminaičiui ar artimajam, patekusiam į tariamą bėdą ir įsitikinkite, ar tikrai jam reikalinga jūsų pagalba. Jeigu tikrai jūsų artima ištiko nelaimė, paskambinkite arba susitikite su juo. Jeigu jūsų giminaitis kelionėje, neskubėkite skambinti į ambasadą nurodytų telefonų numeriu. Pasitikrinkite, ar šis numeris teisingas. Neperduokite pinigų per tarpininkus. Nepervedinėkite pinigų į nurodytas banko sąskaitas. Neįleiskite nepažįstamų žmonių į namus. Reikalaukite, kad atvykę pareigūnai parodytų tarnybinį pažymėjimą. Netidarykite durų nepažįstamiems asmenims, kurie prisistato įvairių tarnybų darbuotojais, agentais ar kitais specialistais, kol nepatikrinote jų dokumentų ir neįsitikinote, kad iš tiesų jūs aplankė. Taip pat labai svarbu prisiminti, jog gavę trumpą SMS žinutę apie laimėtus mobiliuosius telefonus, piniginius prizus ar netgi prabangias keliones, neskubėkite džiaugtis netikrų laimėjimų. Loterijas, akcijas ar žaidimo organizatorius niekada nereikalauja perduoti pinigų per tarpininkus arba juos pervesti į bankinės sąskaitas. Loterijos, akcijos ar žaidimo organizatorius niekada nereikalauja padiktuoti papildomų kortelių kodų. Pirmiausia, susisiekite su jūsų mobilio ryšio operatoriumi ir patikrinkite, ar tikrai vyksta loterija, akcija ar žaidimas, kuriame jūs laimėjote. Telefono numeriai – Omnitel 1533, Bitė 1501, Tele 2 8800 40212. Niekada iš laimėtojo nereikalaujam susimokėti pridėtinės vertės mokesčio ar kito mokesčio iš anksto. Jeigu jūs tikrai laimėjote, apie prizo atsiėmimo sąlygas ir mokesčius sužinosite, nuvykę pas loterijos, akcijos ar žaidimo organizatorius. Be to svarbu prisiminti. Perkant internetu ar iš privačių asmenų visuomet yra rizika būti apgautais. Taip atsitiko ir Ignalinietei, kuri sumokėjusi už prekę, vietoj mobilio ryšio telefono gavo seną knygą. Pareigūnai patarė, jog nusprendus pirkti prekes internetu, vertėtų apie pardavėją sužinoti kuo daugiau informacijos, pasitikrinti, ar toks žmogus yra, ar tiesiog paprašyti jo atsiųsti paso kopiją. Daug patikimos informacijos ir patarimų susijusių su saugia elektroninė erdve šiuo metu galima rasti www.esaugumas.lt tinklalapyje. Policijos pareigūnai prašo visuomenės pagalbos. Ignalinos rajono policijos komisariatas ieško dingusios be žinios Dūkšto seniūnijos Beržininkų kaimo gyventojos Ritos Bunorinės, gimusios 1964 metais, kuri šių metų sausio 5 ar tai 6 dienomis išėjo iš namų ir negrįžo. Ji yra apie 1,70 cm ūgio, stambaus kūno sudėjimo, plaukai žili, trumpai kirpti, apvalaus veido, be dantų, abiejomis kojomis šlubuoja. Manoma, jog tuo metu vilkėjo margą tamsios spalvos striukę. Mūvė mėlynos spalvos džinsinės kelnės, avėjo žalsvos spalvos ilgus guminius batus. Asmenys turinčius informacijos apie galimą dabartinę Ritos Bunorinės buvimo vietą prašome pranešti į artimiausią policijos įstaigą. Tiek informacijos šį kartą, viso gero.
Kai darbas ir pomėgis sutampa, tuomet kasdienybė negali būti pilka. Kviečiame pasiklausyti pasakojimo apie vieną Ignalinos menininkę. Kviečiame pasisvečiuoti molinukų pasaulyje, keisčiausių formų, įvairiausių nuotaikų ir be galo žaismingame. Čia lyg pasakoje negali atsižiūrėti, kai šaltas molis ima ir atgyja. Mažų rankelių išminkitas ir išglostytas, jis tampa tuo, ką vieną akimirką pajunta kūrybos ugnelė deganti širdelė. Na, o ši pasaka atsiveria kultūros ir sporto centro keramikos būrelį lankantiems vaikams, kuriuos lyg mama globoja vadovė, keramikė, dailininkų sąjungos narė Aldona Jakubovskinė. Ji savo patirtį perteikia ir patiems mažiausiems, ir vyresniesiems. Gražu ir prasminga, kad menininkė savo talentą ir darbus dovanoja gimtajam kraštui, o keramikos paslapčių jau 22 metus moko Ignalinos vaikus. Nuo kogi viskas prasidėjo? Prisėdome pasikalbėti. Aldona, iš kur atsirado ta meilė moliui? Oi, čia nuo vaikystės. Mes, kas vaikystėje jau žaidimai tokie būdavo, vaikystė, molį lipdydavai? Nes tas Strigeliškis, mano gimtasis Strigeliškis buvo visai nedidelis ir netoliese, dabar jis, aišku, užstatytas tas miškas, jau sunkiai matomas ir iškirstas miškas, ten miške būdavo tokie molydžiai ir ten buvo molio, arba daržė molio. Ir iš to molio dabar lipdydavo tokia lietuvaitės. Lietuva, paskui dažydavau guošų, dar yra kažkur nuotrauka, kur dažydavau guošų, tokie spūstais jonukais, liaudiškais rūbeliais, tokie pirmi sumanimai. Nu, nors ne vien tos lietuvaitės, tas plastelinas irgi buvo mano draugas ir mokyklai nuo pradinių klasių, tai tos iš plastelino ir dar taip jau pastebėdavo mokytojas, kad aš ten jau labai sudėtingus tos darbelius. Ką sakydavo? Visas panoramas, nebūtinai, nes visas panoramas, visi medžiai, visai, nu tiesiog tokis, nu kas ateidavo į... mintyje, kas už, ką norėdavau, kas atrodydavo man gražu, tai ir lipdydavau. Gal netgi galima manyti, kad pirmiausiai ir pradėjau nuo šito plastelino. Bet tas molis, va tas daržo molis, tai buvo daržo arba tas va, miške, kur būna iškasamas jis pusiau, su lėsiklės iš jo, gal tai nieko. Bet aš nei degdavau, nei minties būdavo, jie būdavo pilna viduje, bet svarbiausia nudažyti, nieko dabar neišliko, viskas sudužos. Na, būtų įdomu turėti tokį darbelį. Nu, būtų gal įdomu, labai keista, kad aš dar kažkada nesenai radau nuotrauką, kai iš ten sėdžiu tam miške ir ant kažkokios lentutės pasidėjusi ir ta liaudės šokėja ar kažkas įsirėjimusi į šonus. Nu, toks jau supratimas, gal toks auklėjimas buvo, kad ta liaudiška dvasia. Ir... Tai vadinasi, jau po mokyklos baigimo nebuvo jokių kitų minčių, tik keramika? Taip, jau net nu, prieš baigimą jau, taip jau sekė ta mintis. Nu, dailė ir keramika, nu, ir konkrečiai keramika, netgi ne, jokių kitų alternatyvų nebuvo, tik tai tas variantas. Keramika, pasak Aldonos, labai įnoringas darbas, reikalaujantis didelio atidumo ir kartais pateikiantis įvairių staigmenų. Įnoringas darbas, kadangi ten labai daug etapų praeina. Lipdymas, džiovinimas ir kiekvieną kartą grėsia pavojai tam darbeliai. Arba jis sutruks, arba jam dar kažkas saulė pašviesa, ar šiaip molį akmenukas atsiras. Paskui degimas, degant darbą irgi. Lygiai taip pat gali įsitraukti šipulius, arba jis neižiūvės, arba krosnis, degimo režimas nenustatytas. Paskui antras variantas – glazūra. Glazūra toks atvejai dalykas, kad jis padengia, jis gali darbą ir pagražinti, ir sugadinti darbą. Jeigu nenutaikė glazūros, jeigu dar kažkokie irgi trukdžiai iš šono ir žiūri, tavo menas jau nebe tas, nes pataisyti glazūrą yra jau be galo sudėtinga, ten galima dar kartą perdegti, bet jau be galo sudėtinga, paprastai jau čia, jeigu iš pirmo karto nepavyko, jau labai
labai sudėtinga tą dalyką pataisyti. Baigusi Vilniaus dailės institutą, jaunutė menininkė sugrįžo į Ignaliną. Kaip pati sako, Vilnius viliojo, tačiau meilė parviliojo namo. Jie atsisakė pasiūlymo dėstytojauti tuo metinėme Stepo Žuko dailės technikume. Dėl tokio pasirinkimo niekada ir nesigailėjo, gimtinėje surado savo vietą. Ir kokia ta pati pirma darbovietė buvo? Pirma darbovietė, tai čia mūsų krašte, jau gal visiems šiek tiek ir primirštas, Didžiasalys. Keramikos gamykla, daugiau statybinės medžiagas gamino, plytas, vamzdelius, vėliau keramzitą, bet mes ten tiesiog kaip dailininkė dirbau ir tada dar ta gamykla labai klestėjo ir žmonių buvo daug ir šiaip buvo įdomus ten gyvenimas, nors atrodo ten pasaulio krašte, Lietuvos krašte, bet įdomus ten gyvenimas buvo ir galimybės ne visai blogos, tik tiek, kad toli. Aš įsikurt nenorėjau, tai tiesiog šiaip daug labai laiko į šoną. Bet tas darbas buvo toks kūrybiškas, jis patenkino tuos norus. Taip, ten aš ir ėjau kaip dailininkė, bet grinai iš keramikos rytie. Ten buvo daugiau dar keletas dailininkų, kurie apipavidalinimą visokius, nes ten labai gamykla buvo didžiulė, poreikiai didžiuliai menam buvo ir ten gal daugiau papuošimam keramikiniais darbais, suvenyram, galų galia tie nesibaigiantys medaliai visomis progomis, kiek ten kokių bebūdavo, vis atžymėdavo, kiekiai protų nesuvokėme iki 500. Tai taip, kad medalių aš jau nebežinau, jeigu juos sumesti į vieną vietą, aš skaičiaus net neįsivaizduoju, koks jis galėtų. Vien tų variantų gal ten virš 100. Pusantro 100 kažkada mėginau skaičiuotų štampų variantų, reiškia, kurie yra vienetinis daiktas. Po bene 10 metų Didžiasalio keramikos gamykloje Aldonai buvo pasiūlytas darbas Ignalinoje. Tuo ji labai apsidžiaugė. Dabar jos, kaip mokytojos, patirtis tikrai turtinga. Apie vaikus ji galėtų pasakoti ir pasakoti. Man gyvenime pasisekė, kadangi aš čia tikrai kūrybinis darbas. Kiekvieną dieną aš dirbu su vaikais, bet tikrai kūrybinį darbą. Nes visą laiką turi, matai, vaikų darbą, turi kažką jiem patart, pats vėjiesi mintį, ką jiem galėtum patart, ką galėtum pasiūlyti. Aišku, vaikai irgi be galo kūrybingi, tikrai neneiksiu ir man labai daug duoda, bet labai su jais smagu dirbti ir jie, tikrai einu kaip ne į darbą. Ir sąlygos mūsų darbui čia yra labai geros, todėl tikrai, jau jeigu kažkur kažkas dar gyvenime yra kažkokių negerumų, tai aš atėjus užsimirštu ir iškart pereinu į tą darbą ir su vaikais tikrai malonu dirbti. O tų parodų jaudulys, daugiausia jų ir surengiama pristatant Aldonos mokinių darbus. Tuomet mokytoja netveria džiaugsmu, juk tai gražiausi darbo žiedai ir vaisiai, atrastieji perlai, kurie suspindi savitų stiliumi naujų požiūrių. Toks gražus tobulėjimas, mokantis ir kartu augant kūryboje. Kokios emocijos yra, kai tas tavo vaikas jau surengė personalinę, pavyzdžiui, parodą? Savotiška euforija, bet didžiausias džiaugsmas būna, kai mes ją ruošiam. Čia tie vakarai, tie meniniai aptarimai, tie darbas didesnių tempų, tai čia iškart rezultatų daug daugiau atsiranda, įdomesnių rezultatų ir iškart čia mes visi, įskaitant ir dailės studiją, mes visi būnam pasijungę ir tokia būna pasiruošimas tai parodai, tokia būna dvasinė būsena, labai, labai malonė tokia, kūrybinga dvasinė būsena. O pati paroda, aišku, jau labai šaunu paprastai mums, kiek aš manyčiau pati asmeniškai, kad mes gan reiklus toms parodoms,
bet kaip aš asmeniškai pasakyčiau, kad jos yra visos praktiškai vykusios, nes siūlau parodas daryti tiem vaikam, kurie tikrai turi gal savo stiliuką, gal savo dar kūrybinį, ne tai kad polėkį, bet kažkokį kūrybinių norų, ambicijų galų gale. Ir paprastai tai vaikai jau būna dirbę būrelį ilgą laiką ir jie jau atranda save ir paprastai tos parodos jau būna išgyventos. Asmeniniai kūrybai ir parodoms mažai laiko belieka, bet visgi menininko dvasia nerimsta, jos neužrakinsi, nenutildysi, nors ir per daugybę darbų įsiveržia viską apvalančią, atnaujinančią jėgą. Vieną dieną žiūrėk ima ir pražysta, pavyzdžiui, raudonomis aguonomis. Ir pati esat nemažai parodų surengus. Nu, esu surengusi, bet... Norėtųsi daugiau. Galėtų jų būti ir daugiau. Šiaip gal kartais ir kaltinu save, kad aš nesugebėjau gal iš tos buities paimti daugiau laiko kūrybai. Šiaip kas vyksta su vaikais, viskas labai puiku. Bet iš buities net kovojau daugiau laiko kūrybai. Paprastai tas kūrybinis greitis, pagreitis gaunasi tada, kai jau sumanai, kad gal kažką turi ir dar reikėtų datą. Nu tada irgi visi įklimsti į tą kūrybinį liūną, į tą ir džiaugsmą, ir nevilties atsiranda ir taip toliau. Bet šiaip, nu gal jeigu skaityt tuos medalius, kurie, gal kai kuriem atrodo, jie didelė smulkmė, bet čia yra labai imlus darbui, tai čia šitas procesas vyksta pastoviai. Čia įvairios šventės, metinės. Nu, jie nebūtinai, jie turi būti, kurie yra embleminiai, tai aš juos jau atmenu kaip kūrybinius darbus. Žinai, yra vykdymas, bet yra tiesiog, nu, reikia tam ir anam, čia kažkokia ir mintis mano. Nu, gal padarinam kažkiek. Tai čia jau yra tikrai daug daugiau darbo įdedi, negu padaryti kažkokį didesnį kūrybinį darbą ir imlus darbui, ir minčiai, ir jis, ir kompozicija galų gale, taip kad nuo medaliai tie manęs nepaleidžia, bet kažkuria prasme jie taip, vadinčiau, kūryba vyksta pastoviai. Gal ne visi žino apie Aldonos pomėgį fotografuoti. Ignaliną ji planuoja pradžiuginti ir 4 metus rengta žiemos vaizdų fotografijų paroda. Sako, reikėtų paskubėti, kol dar žiema nesibaigė. Tikriausiai galėtumėt tiesiog pasakyti, kad kai žmogus suranda tą savo vietą, tada gali jaustis laimingas, bent jau didesnę laiko dalį. Iš tikrųjų, tai tikrai pritariu tam, nes neįsivaizduoju, jeigu dabar reikėtų kažką kitą dirbti, nes čia visą laiką esi kažkokiam polėkį, kūryboje, bendravime ir mūsų šiaip ta aplinka visa labai tokia kūrybinga ir mes tikrai jaučiuosi savo vietoj ir džiaugiuosi tais vaikais ir kažkodėl tai pagalvojus tikrai neveltui atrodo išėjo, jie ten dar kažkur su menais surišti būna, kažkas lykia, kažką susitinki. Jeigu iš tos pedagoginės pusės, bet šiaip čia jaučiuosi labai, labai, labai gerai.
Ignalinos miesto seniūnija kasmet pasirūpina įrengti čiuožyklą. Žiema kiekvienam pasiūlo savas pramogas, kas slidinėja, nuo kalnų leidžiasi, kas čiuožinėjo, kas ant ledo gali ištisomis dienomis sėdėti ir žvejoti. Kol dar spaudžia šaltukas, Ignalinos miesto seniūnas mažus ir didelius kviečia į čiuožyklą ant Gavio ežero. Kviečiu ignaliniečius pačiuožinėti, kadangi mūsų paplūdimyje nuvalėme aikštelę pačiuožinėti pačiūžom, taip kad aikštelė mūsų kažkur 35 ant 35, taip kad kviečiu dar kartą ignaliniečius pačiuožinėti išeiginėm ir darbo dienomis, kuri aikštelė bus ledo pastoviai nuvalyta, privažiavimą irgi išvalyti, taip kad visus prašom. Seniūnė, minėjot, kad ir pats turit pačiūžas, kada paskutinį kartą čiuožėt? Gal 20 metų atgal. Kur tos pačiūžos dabar nenorit išbandyti? Kažkur tai garažė guli ir kad čiuožiu atsimenu prie moksleivių namų teniso kortuose buvo aikštelė, dar seniūnas Zaveckas buvo padaręs, tai buvau, bandžiau, patiko, moku čiuožti. Dabar praeitais metais ir mieste buvo aikštelė padaryta, ar jie naudoja signaliniečiai ir ar šiemet irgi planuojat kažką mieste dar padaryti, ar užteks šitos? Žiūrėsim, kadangi aukštaičio aikštelėje ten yra dideli nuolydžiai, blogai laikosi vanduo, tai kažką bandysim ir šiandien, ir šiemet padaryti, nes iš gyventojų yra toks noras ir klausimų buvo pora internetu. Tai dabar kaip tik palankus klimatas, bandysim lieti ir tenai. Taigi tie, kas turi pačiūžas, ilgai nelaukite. Ežero ledas dabar lygus, tvirtas. Tik čiuošk ir gaudyk vėją. Tiek informacijos šį kartą. Iki pasimatymo kitą sekmadienį. Sudie.